Sveiki! Kaip žinia, Lietuvos Respublikos Seimas 2017 metus paskelbė Reformacijos metais. Kas taip per reformaciją ir ką apie tai vertėtų kiekvienam iš mūsų žinoti? Trumpai apie tai pakalbėkime. Reformacijos pradžia simboliškai laikoma 1517 spalio 31 diena visų šventų išvakarės, kai Augustionų vienuolis Martinas Liuteris ant Vitembergo bažnyčios Durų prikalėdė 95 tezes, kuriamis jis protestavo prieš indulgencijų pradavinėjimą ir tai laikė, kaip jis teigia, paprastų žmonių mulkinimu. Taigi, reformacija yra kvietimas dvasiškai atsinaujinti bažnyčiai ir taip pat kiekvienam tikinčiajam. Pirmiausia, reformacija kvietė. Peržiūrėti ir giliai įsitikinusi tvirtino su visais jos lyderiais ir, ir vadovais, tvirtino, kad žmogaus išganimas pasiekiamas tik per tikėjimą, suteikiamas per malonę Jėzaus Kristus atliktų darbų. Tai yra, kad žmogus neprivalo daryti begalinės eilės nuteisinimo darbų, keliauti iš šventas vietas, užpirkti mišes ir daryti kitus dalykus tam, kad jisai išgelbėtų savo sielą ar savo artimo žmogaus sielą. Jis išgelbsimas tik per tikėjimą ir per malonę. Antras svarbus dalykas, į ką kvietė reformatoriai ir reformacija, yra šventasis raštas. At fontės, kaip sakoma, grįžti prie šaltinių, prie ištakų. Dievo žodis, šventasis raštas yra viso tikėjimo, tikėjimo praktikų šaltinis, o ne žmonių sumanimai, ne žmonių filosofijos, ne pritarai ar kiti šaltiniai. Taigi reformacija yra aktualiai ne tik kaip istorinis įvykis įvykęs prieš penkišimtų metų. Reformacija kviečia atsinaujinti, dvasiškai atsinaujinti kiekvieną iš mūsų. Tad permastykime kiekvienas iš mūsų. Ar um, mūsų tikėjimas remiasi į Kristaus atliktą darbą, ant kryžiaus ir į jo malonę? Ar mes savo tikėjimą ir jo praktikas grindžiame šventuoju raštu ar savo pajutomis? Sumanimais, žmonių prietrais. Siekime dvasinio atsinaujinimo, apie kurį mus skelbia šie reformacijos metai. Palaiminimo jums.